2010 metais į Krasnojarską atvyko iš Lietuvos ypatingas krovinys. Tai švenčiausios Dievo motinos Marijos statula išdrožta iš ąžuolo Lietuvoje. Atvežta statula skirta pakeisti tokią pat ir pastatytą dar 1956 metais ties Korbikų gyvenvietės Krasnojarsko krašte. Šiandien Korbikų gyvenvietės jau nėra, bet pasiliko lietuviškos kapinės, kur tebestovi lietuviškų kryžių. Tarsi norėdama pakelti tremtinių karčiąją dalią, čia tebestovi šventoji mergelė išdrožta iš Sibiro pušies buvusių tremtinių Jonų Maldučių. Bet vėjas ir lietus per 50 metų ją gana sugadino ir todėl buvo priimtas sprendimas statulą pakeisti. Susirinkusieji sukalbėjo maldą. Įkraunama į blogų kelių, nebijant į rusišką visareigį. Ir į kelionę. Baigiant ceremoniją, dar keletą žodžių Krasnojarsko televizijai tarė atstovas iš Lietuvos Rimvydas Racėnas. 1946 году гимназист Янас Малбутис с друзьями выпустил стенгазету «Свободные мысли», за что получил 10 лет лагерей и 5 лет ссылки. Сянгиря ишкирту кадайся дар бролей летовей. Тулев мусу буда, негайлестингай крату. Во Христе и прими непрестанно благодать Господа нашего Иисуса Христа, давшего нам жизнь.